Alfa LT redakcijo darbo partijos pirmininkas, Europos parlamento narys Viktoras Uspaskichas. Labą dieną. Labą dieną, kandidatas į Seimo pirmininką. Ponia Uspaskichai, vis dėlto derybos. Koalicija, kuri šią savaitę galutinai derinama. Kaip jūs manot, ar jūs turi, kokią daugumą jūs turėsit? Nu, aš galvoju visiškai tvirtą, aš galvoju jau kokį 2 ar 3 kadencijas nebuvo tokios stiprios daugumos, kaip klyjuojasi šitą. Todėl, kad ne vieno naujoko nėra, visi su patirtimi, tvarkiečių 3 kartą, man atrodo, ateina į Seimą, darbo partija 3 kartą, aš 4 kartą, socdemai nuo pat pradžios, tai visiškai tvirta, stipri, žaidimų taisyklė žinanti ir, aš galvoju, gerbianti politinės organizacijas. Net tu stibiuosi, mes sėdam prie bendrą stalą, kalbam, mes labai greitai surandam sąlyčių taškų ir sugyvam bendrauti, susikalbėti, bet kokiomis temomis. Ir tai bus visiškai stabili, gal kažkam būtent tai ir nepatinka, kad kuriasi stabili, tvirta, stipri politinė koalicija, kurie iš tikrųjų galės neveidmainiauti, neprisitaikėlišką vaidmenį daryti, pakelti Seimo prestižą, įgyvendinti programą, pažadų savo duotų žmonėms ir taip toliau. Todėl šitoje vietoje reikia tik džiaugtis, o nesmerkti tokią darinį, kurį po tiek laiką Lietuvos žmonės pasirinka būtent patyrusių politikų. Ponios Pasikai, čia paviešinta Seimo pirmininkės dabartinio Seimo darbą baigiančio Irenos Degutienės susitikimas su visuomeninių organizacijų atstovais, kurinai kalba apie tai, kad prezidentūra manipuliuodavo įvairiais politikais, specialiosiom tarnybom, Seimo pirmininkė kalba apie šantažą iš prezidentūros pusės, kad pasikviečia ją, neigiamai kalba apie Kubilių, pasikviečia Kubilių, apie Degutienę blogai kalba, na ir tam tikras, kaip Seimo pirmininkė ten sako, skaldyk ir valdyk. Ar jūs nemanot, kad toks metodas gali būti taikomas ir jūsų koalicijos atžvilgių, pavyzdžiui, pasikviečiant socialdemokratus, pasikviečiant kitus? Žinot, kodėl aš nenoriu komentuoti šitus dalykus, todėl, kad vėlgi bailiškai pasirodė ir Irena, su visą pagarbą, mes pakankamai neblogai lygtai bendravojame iki šiol. Nu, tai pasakyk iki galo. Nu, pasakyk, nu, vis tiek yra įrašas ir vis, ko slėptis. Nu, pasakyk taip, kaip yra. Ar ten ką, sufalsifikuotas? Ne, tai neneigia to, kad tikras. Nu, tai pasakyk tada. Aš nežinau, aš nemačiau, kur neigia ar neneigia. Aš nematau jokių, jei tokių klausimų, nemačiau atsakymų. Todėl šito vietai, jeigu jau Seimo pirmininkai bijo viešai tiesiai šviesiai pasakyti, todėl aš net nenoriu komentuoti, gerbime. Aš komentuosiu visus atvejus tik tos, kurie susijęs su manim. Dėl savo faktų, jeigu jie bijo toliau. Ponios Pasikai, koalicija, kuri dabar dirbs, ar jūs jau iš esmės pasiskirstėt atsakingom sritim, ministerijom, kokias jūs matytumėt kaip darbo partijos sritis, kurios labiausiai, na, jūs geriausiai galėtumėt save realizuoti kaip partijos atstovai? Sažiningai galiu pasakyti, mes galim imtis už bet kokią sritį. Mes turim pakankamai žmonių. Pas mus sąraše galimus į užimti ministrų postus visiškai pagal kompetenciją 15 žmonių yra. Sukurta. Šešėlinė vyriausybė praktiškai. Todėl reikia tik sulaukti, kokie akcentai bus sudėlioti programai. Ir tai, ką ateis ištrauktas bus į vyriausybės programą ir darbo partijos programą, į tos vietas mes diriguosim mūsų ministrus. Aišku, iš karto užbėgsiu, įveikiam už akių. Mes nekalbam apie finansų ministerijas, bet jinai ir nevykdo jokios politikos finansų ministerija. Prižiūri kaip sargas mūsų finansų, tai yra gerai. Užsienio politika, aš galvoju, tai yra prezidento prerogatyva, tai yra natūralu. Krašto apsaugą mes irgi nenorim lysti, todėl kad aš nenoriu žinoti jokių paslapčių susijusių su krašto apsauga ir visą kitą.
Tikrai galiu pasakyti, kad vidaus reikalų ir teisingumo ministerija, jis dėl sukeltų įvairių triukšmų ir visą kitą, irgi mes nenorim net pretenduoti juos ir prašyti, net nevyksta dirybėsi tokie dalykai ir visą kitą. O visą kitą pas mus tiesiog problemų nėra. Tai jūs akcentuojatės į ekonominę ūkinę veiklą? Nu, aš skaitau save gana stiprų ekonomistų. Ne tik teoretikų, praktikų. Ir galiu pasakyti, kad šiandien kaip tik pristatysiu koalicijos partijom darbo partijos variantą. Gal kada socialdemokratai pristatys, tvarka ir teisingumą pristatys. Aš specialiai pasirinkau pristatymą būdą neskaidrės, o briefingą, kad žmonės tikrai galvotų iš savo galvos, kad eitų programą. O ne taip kažkur ten nurašyta, kad tai būtų pragalvota, pragyventa. Tai vat aš noriu briefingą būdų ją pristatyti. Lenkai taip pat bus koalicija? Aš tai labai norėčiau, kad jie prisijungtų tikrai. Tai yra gana tokių patyrusi žmonių partija jau ne pirmą kartą. Gal pirmą kartą, kad atėjo, bet jau visą laiką dalyvavimas Seime buvo. Ir čia aš tai būčiau ne prieš, kad tai būtų. Kai bus renkami kandidatai, koks bus premjero vaidmuo, nes premjeras teikia prezidentui skirti, kaip jūs rinksit kandidatus į ministrus, kaip jūs juos derinsit, ar jūs taip pat norėsit pasisakyti ir dėl kitų partijų teikiamų kandidatų, kaip bus suderinama komanda, kuri vadovaus Algirdas Butkevičius vyriausybė? Nu, aš galvoju, 95% ar kiek tai yra Algirdo Butkevičio pasirinkimas, jis yra kandidatas į premjero postus. Aš labai maloniai būtų pamalonintas, jeigu man teks kažkokią diskusiją su prezidentė, teikiant darbo partijos kandidatus. Jeigu neišeis, tai neišeis, nekabaisos. Va, o visą kitą, aš galvoju, tai yra tiesiog prerogatyva, tai jo kompetencija. Ir aš pačioj pradžioj pradėjom akcentuoti, jeigu mes norim stabiliai dirbti, tai noriu, kad jau pats pradėtų sudėlioti pagal savo psichiką, kompetenciją, net žmogiškosius faktorius, kad... Kad susidirbtų. Ja, kad nebūtų taip, kad, žinai, vat, įkišo tavo ir tu, žinai, kintiesi 4 metus. Ne, vadovas turi būti vadovas. Jeigu jis atkreipė dėmesį, bet koks konfliktas buvo ir vat, dabartinės Kubilės vyriausybė, su ministrais ir visai, aš visą laiką atsistoju, čia mane niekas neapkaltins, meilė Kubilė, ne? Bet kaip institucijos premjera, aš visą laiką atsistodavau jo vietą ir sakiau, kad ribeta, tai yra komanda, komandos vadovas ir paskutinį žodį visą laiką turi būti paskui jos. Dabar santykiai prezidento institucijos ir Seimo su vyriausybė buvo labiau tokie vertikalūs. Prezidentė kaip nuspręsdavo, tai parlamentas skubiai, norėdamas gal įsiteikti, nubalsuodavo. Ta ir Seimo pirmininkė Degutienė tam įrašė pasakojo, kaip žmonės priima sprendimą 80 balsų po to veto, be jokių didelių argumentų, ir tie patys žmonės skubiai balsuoja, atsiprašinėja kitaip. Ar išliks tas toks diktato santykis, ar truputį keisis? Aš galvoju, kad iš ten atsiranda klaidų, kada būna žmonės viską nepakaltinami, arba žmonės neklystantis ir taip toliau. Visi mes klystam, visi mes nuo Dievo, nuo motinas ir taip toliau, ir turim teisę net klysti, ne tik galim klysti. Todėl konsultacijos būdų, bendravimas tarp abiejų institucijų, tai tikrai tai yra privaloma būti. Todėl aš galvoju, viskas bus tvarko iš tai. Bet tokia didelė... Jeigu aš būčiau Seimo pirmininku, tai tikrai mes susidėlėtų taip, kad būtų kiekvienas klausimas išdiskutuotas, kad nebūtų nei iš vienos pusės, nei iš kitos nuoskaudos. Tai jūsų partija turės deleguoti kandidatą į Seimo pirmininkus. Ar galima tikėtis, kad jis bus truputį drąsesnis negu dabar, ar taip pat tik privačiai paverkšlens? Aš nenoriu kalbėti apie drąsumą. Aš noriu kalbėti, kad jis elgtųsi pagal
Lietuvos Respublikos konstitucija, o konstitucija sako, kad tai yra parlamentinė valstybė. Kada jūs manot, jau bus suformuota vyriausybė? Nu, aš galvoju, iš pradžių turi patvirtinti vyriausią rinkimų komisiją rezultatus. Turi vykti pirmas Seimo posėdis, turi būti išrinktas Seimo pirmininkas, o paskui tik jau galės eiti pas prezidentį, pristatyti valdančią daugumą. Kiek laiko? Ne atvirkščiai, todėl kad Seimo daugumą nereikia pristatinėti prezidentį. Kiek laiko jūs manot šitą koaliciją truks? Aš pasakiau, gal drastiškai, bet mano buvo toks pageidavimas, kad mane išgirstų. Skaudyti tai kitaip, kad kitai kadencijai išrinktų. Ačiū už pokalbį.